Taigi video apie mano kūriamą naują, galim sakyti, tokį power banką namams. Tai yra iš Leafo baterijų. Turiu čia tokius blokus pasidaręs po 10, galim sakyti, tablečių 48 voltams. Tai yra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tai čia mano 48 voltams, ką tik sujungiau. Turėjau, man atrodo, 8 ar 9 blokus sujungęs štai šitaip, kol kas, kur yra pas mane pajungta. Tai yra, būdavo tokie blokai, po 7 blokus ir būdavo 48 voltai. Buvau pasidaręs ir balansyrus dėti, bet jie kaip ir man nepasitvirtino. Tai išardžiau visas šitas, dar turėjau papildomai baterijų ir sudėjau po 10. Visas nuosekliai, kaip matote, ant vienos šynos viskas eina. Čia paprastas laidas, man atrodo, gal kokia 1,5 mm eina. Pagrindžia šitas laidas nieko nedaro, nebent tik tai balansyrą kokį pasistatyti. Po kol kas ant šitos baterijos yra pajungta mano sistema, tai yra 5 kW mano saulės invertorius, galim taip sakyti. Viską buvo padaręs per paketnikus, dirbo labai gerai. Čia kiekvienam buvo, tai galim paskaičiuoti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ar 8 turėjau, dabar tiksliai neatsiminsiu, ir buvau visus pajungęs. Tai visai neblogai dirbau, bet man nepatiko dėl to, kad balansyrų negalėjau pakabinti niekaip. Tęsime toliau, tai šitoks dalykas. Dabar, kaip matote, įtampos yra įsivaikščiojusios 7,6, 7,8. 7,5, 7. Negaliu pasakyti, kad šitie voltmetrai yra labai taisyklingi, nes jie turi kažkokią tai paklaidą, gal juos galima šiek tiek sukalibruoti, nesudaręs tai, bet, kaip sakant, galima padaryti. Tai va, balansyras veikia taip. Žalias, šiek tiek žalias. Šitas, kaip matot, 7,4 yra rodo kraunamas pilna yra šitas. Ir šitas 7,4 rodo kraunamas. Čia 7,6, šitas reiškia atiduoda. Tai šitie yra 2. Jo, nes laidų, šiaip laidai nelabai išėjo, tai šitas yra įkraunamas, šitas yra įkraunamas. Iš šito išsikrauna, kaip matot, žalias dega. Iš šitą biškiuką raudonas eina, tai matyti irgi šiek tiek gauna. Šitas taip pat atiduoda, nes žalias dega. O šitas galim sakyti lygiai stovi. Tai toks va video. Dabar apie parą su viršum pastovės, įsilygins ir tada jungsiu prie šito inverteriaus. Ir tada pafilmuosiu, parodysiu, kas gausis. Šiaip visai neblogai laikė. O iš šitų, ir dar va čia va yra krūva, yra baterijų, tai padarysiu tokias pačias dėžutės, galim sakyti, tokius pačius blokus. Iš šono stovės vienas ir čia dar gale stovės vienas blokas. Jie bus tokie kaip balansyrai, juos irgi pakabinsiu per šitokius balansyrus. Jie kažkur tai apie 1-2 amperus balansuoja. Galim net ir pasižiūrėti šitai. Pačiam įdomu. Pasižiūrėti, kiek 0,7, 0,6-7 amperų. 0,6-7 amperų. 0,4, 0,8 amperų. Kiek šitas atiduoda? Pasižiūrėkim. O, 1 amperą atiduoda. Tai sakau, apie 1 amperą, šiaip prašau iki ten daugiau, priklausomai nuo voltažo. Kuo didesnis įtampų skirtumas, tuo daugiau balansiruojasi. Čia, kaip aš suprantu, yra, dabar bijau sumeluoti, ar pasyvus ar aktyvus balansyrai, bet jie, kaip sakant, greičiausiai, kad yra pasyvus. Jie energiją perskirsto, bet, kaip sakant, nesudegina jos. Aš taip suprantu. Tai va, juos pajungsiu. Bus tokia sistema ir padaryti video apie šitą šilumokaitį, kurį aš išmontavau iš savo šilumokaičio.
dėl to, kad pastačiau šilumos siurblį ir kaip jisai veikia, jūs galite pasižiūrėti video, kaip yra jisai padarytas ir kaip jisai veikia ir kokie mechanizmai reikalingi. Jeigu bus noro, galėsiu pafilmuoti ir parodyti. Nors yra ir video, kur ten aš viską irgi labai smulkiai paaiškinu, galbūt, kad tik tai rusų kalba, bet galima pasižiūrėti ir ten viskas bus aišku. Tai jeigu bus poreikis, galėsiu padaryti ir apie šitą video. Pradžiai tiek. Kitose video parodysiu gal dar kažką, tai gal bus kažkokių klausimų ir pafilmuosiu atskirai.